Labas rytelis, pradedam dieną, prie 10 valandų, lapkritį 21. Šalta? O šaltuoka. Šiandien ir antradienis, ir išeiginė. Ui, vos nefirtau. Nu, pas mužė, mužė, beveik išalta. Gera, pirma, supakuosi morį. Supakuoja morį po pirmą. Ai, ai, ai. Jūs, čia morį, koks šaltoks spaud, tik ir žiem. Kad džiugus tas naujas čybas. Kuojas ir kap... Nežinau kur. Kap pripečios. Pavedžioju morį. Susiruošiu ir važiuosiu į miestą. Reik nusipirkt suknelį. Šiandien turiu užduoti. Nusipirk 50-mečio suknelį. Sakyčiau, tai gal nelengva užduotis. Antradieniukas. Varys ir susitvarkys reikals. Pasidės kamuoliuką. Laukia žiemą. Vyru palikt namus. A, norėjo Saulį atvažiuoti? Nenorėjo? Tai gal ir pabūk numelius. Gal bus geriau. Nereikės bartys. Mamulė leki pas dantistą. Apsimoviau kailinukus, kur pirkau skaudį dar gal kartą su draugė. Su tas kailinės vis vyra. Atidarinė durs. Jokinga, ne? Bet to dar į Black Friday. Į darmonį didžiausią užduočinį nusipirkti suknelį 50-mečio. Tai laukit nuotykių. Bus daug nuotykių, manau. Iki... Važiuojam, draugą. Šiandien ir antradienis. Viena išeiginė. O, vėl kažkas cip. Kažkas cip. Kažkokius nutaikytis tokis. Nežinau, tokis. Nekokis buvo iš ryto. Nors turėtum būti visai geras. Čia nėra ko jau taip labai liūdėti. Dar atidirb dvi naktinis pamains ir penktadienį išmiegojus susikraunam visko, susikraunam orį. Oi, o čia nutilmavau gerą vaizdėlį. Kaps lysti. Biškiai adrenalinčiko. Šiaip žymus šitų kelių nevažiuoju. Ir nebevažiuosiu. Kai tikėjom, kai uždariausia zona. Bet man tai mašin padangs įgers. Atsigers, kad įsia. Čia jau į pabarstytą.
važiuojam per tiltuką ir skaitykim, kad čia aš daugiau nebevažiuosiu dabar per žiemą. Čia į dvi privažiavimą į mūsų gatvę. Tai, ką mes nusipirkom namą. 2.16. Navigacija atved per čia važiuoti. Tai aš įsigundau. Bijoja važiuoti per to tiltėlį. Man toks jau... Žiūrės, va, tik suknelį reikia nusipirkti vyro marškinius. Nes tie marškinė dabar kažkokie vienkartiniai ir į vien balį nuėmė. Išplauni ir aniai pasidar kažkokie nebegražiai. Бабулис. Бешкир скиртам. Ну, Норвеги маме че всеренге. Ир... Ой, не помотал ник. Ир Летувайч маме че. Супер маме че. Апрунгас. Это я уж не бы поступил. Nu, kur čia man vis vietis mano žemci? Dar į vienštą. Ne, ne, ir vietu. Negal skustės. Iškirpus atsistumti. Matavas tu. Čia labai mažai. Mažyti. Nu, mano reikia pirkti. Kažina daus, kad nuolaid. Šiandien apsimojo to, kur... Kur konci, kia vilni. Bet nieko. Normalia. Gal kentėti. Na, pasimatavau žalį. Dabar tau mėlin matausias. Bet tikrai aš žinau, kad vien... Ar vien, ar kiek. Ta žalį irgi labai gražiai atrodė. Matuoja. Nu, gražiai mėlinai. Ja, det var meg som sa at jeg tror kanskje at... Neisevis det. Vagel, det er jo spudinga, ja. Du greit, jeg må ha patent til skudders. Du trenger ikke pose. Da ble det 400.
Хока. Какой у нас бонус? Нет, не знаю. Кадрит. Užėjusi prie kipis centrą, nes 3 valandas gal mašinai priparkuoti, gal stovėti vėltų. Tai reikia nupirkti mažutę kremą nuo šalčio. Ausinį termometrį nupirksiu. Čia aš gal viską nuolaidį. Jau skiškinu tą temperatūrą. Ir vyro mašinas nupirksiu. Koks nors greitis. Koks nors žytris mano. O, jis tiek greitą kėjo. Ačiū dar vienas. Ačiū. Фонтана Венс. Напирся. Грозите. Это мой клиник Терри. Я думаю, как я не ушел до этого с Вандемикс. А, ну. Да, ты сел до мир. Очень мам клиник. Sveiki. Tikiuosi, kad nebus kelių. Nu, palinkėkit sėkmės. Dar biškį jungs parodysi. Ką patruot temstantis vakarėjantis pažgrins. Tas tiltas atsėti ir uždarytis, bet autobusam kažkada nėra uždarytis, matėti autobusai. Nu, baigi priprasti vakščiat su kamerą. Nes čia nelabą pamatys, ką kas nors taip vakščiatam. Пожирет. Ой-ой-ой-ой-ой. Нюк-штукай, нюк-штукай.
Буду тогда турбить попозже, теперь то скалет сколько метров. Куда ты, Фира? Ты не узнаешь, чем можешь ты тяпал. Ну, это ты их свеколешь, когда ты... Пилюкай, пилюкай. Если бы я пилюкай. Дарика бьё. Netgi esu pasisumdžius firmą pelės, kad apsaugotum nu peliuką, kodė bandė įsiveržti. Vienas metas į mūsų namą buvo įsiveržę. Jis neišprotėjo. Gerai, kad pasikviečiau tas pelės. Tai dabar ramybė. Būtų aš neblogas. Būtum faina mokėti siūti, žmonau. Pasisiūti visoks toks dalykėlis. Bet kuo jau ko. Siūti aš nemoku. Ir man nepatinka. Daugiau virs moksiūti. Šaltų laukia. Kažkas išnekėjom retinę, turbūt su to dantys stomatologi Štefani. Sakė, nu vokiečių kalėdinis maistas ir rauginti kopūstą ir dešrelis. Truškinti, rauginti kapustą į dešrelius. Gražus lėpšis. Įdomi, ne? Viskai ne? Turėtum būti. Bet tas dešrelius toks numėnis. Gražus didelį paduką. Nenuvirščiau su savo kailinės, ką nors čia. Labai norėčiau į baletą. Į gulbę ežerą. Ai, va čia prieskonė. Čia tiek pat, kaip į normalą nekaino. Ir ukrainiečių baletas. Iš Kijevą, Betoniai Gulbė ežer irgi atliks Betoniai Arendalė. Ar Arendalė? Nu jo, kažkur kitą miestį. Dabar norėčiau patekti. Na, saldai nepirksiu. Nu, labukas, pagaliau, man grįžinams. Visos dienos gastrolių. Pasidarėm vakarienį į pietus. Ir man beveik į pusryčią čia kartu. Išsikraustysim tešs. Kažkas nors žadėjo sakyti, bet čia tas šitą daiktą. Suradau tokį gerą jogurtą, padariau atradėm savo patį. Be cukros, be laktozės. Toks jogurts. Tai manau reiks nusipirkti. Į darb neštys, nes aš prieš dantystę mašiną valgiau. Vien banansų valgiau to jogurtų. Visai neblokavau. Vieną lašišytį nupirko, ta ko ger keliausiai į Lietuvą.
бананы, кеушин, дарпа спригин, кеушки, шарики, байки, угу, надо шарлит и доржуана. Где-то три у меня. Ой, морки здесь шприта. Ой-ой-ой, что у меня? Тут мои щельцы драски. Перечки, ману. Морки шприта. Дарья. Мешко огу постели. Оболеку, свисток, что ты писал? Пострыгнул с Юарис. Гал, посвящай неблаго. Не последний, эти скляп, посвящай, что у нас. Гретельнес. Огурькюка. Серветель. А что поскруда? Дорого, почему поскрудить? Вот так из маеста. Идем дальше рить. Виру маршкинс наперкал. Туреса олег посиматот. Его бус негер. Риту нувешим. Бет тюрекс не грязен. Бет лейся ишке апсикеест. Икет. Отек посиматот. Джек и Джонс. Ну, šiaip buvo akcijas toks, bet tiem gražysiam marškiniam nebuvo akcijų. Tokių, kokių aš norėjau. Tu šitą vienas Excel radau. Taip, aš tiek tą šviesą. Ne, šiaip marškinė kainuo 600 kronų, 500 kronų. Tokia jau geresnė. Kaip tie kainuoja. Ir 500 kronų. Nu, jie netiks. Apsikeisim. Jack and Jones. Mažutė iškojo Vilnis budžiuką. Bet žiūr, kad aš nerun. Pasirodė 92 išmėr jau ir ne budžiuką, jau ir toks maikutis. Maikutis ir kelnytis. Jau nebe budžiuk 92. Iki 86. Jau reikėti didžiukų skyrių. Nu, kas čia? Nebuvo nuolaid. Šia 50% nuolaid kitiems vaikiškiams rūbam, bet ne Vilnai. Ne Vilna. Bušuotų. 300 kronų. Tai man toks vaikiškas Vilnas. Kai jie kelims nusipirkavo balių. Na, gulok, bet toks kažkoks, gal biškį tamsoks, reiksiu tokiai nusipirkti. Dar nupirkau prašį, dukrėlį. Protection, čia nušalti, veiduko patepti. Bebėm, beibytė mažąją. Tokios veikoliškai, nusipirkti produktų, kratėlį. Dar koks čia man pirkinis buvo. Koks buvo šiandienos tikslas didžiausiai. Čia dabar nesimatys. Va, džiaugiaus, kad nereikėjo labai vargti. Kad greitai nusipirkau. Klausiau dukryčių. Pasinčiau žinoti, klausiau dukryčių. Patariam, didžioji sako gera, mažai sako kažkoks korbetkas keistis. Vis norės čia atėti, patvarkyti man tos į Joną. Na gerai, tegu tvark, jeigu kas nori, ne. Kalės tampyti man tas korbetkas. Tai tiek pirkinių, o vis dieną atrodo, o, pavargau jau. O niek čia nenusipirkau. Nu, apsimauk mačkinti sulyti. Apsimauk pademonstruok. Okay.
Imagina, filmou! Pô, nós 10. Já filmou! Dešeris. Saulius Dešeris. Ir atsitik sėlą, ne? Nu kam apgadinė žmonės, aš iki veicetnėlių pasiėmėjau L atsit. Ten buvau S mažų mažiausiai, aš net galvas nekišau. Gerai, užtenka. Ponas Dešerinskas, Saulius. Rytu važiuosiam apsikeisti. Nu gerą draugiuką, padarys atsisveikinim video. Nes žinca, kad niekadas neatsisveikin. Labą naktis, būkit sveiki, laimingi, nesirkit, iki, prenumeruokit. Padėkit nors laiką.